Taip, dabar turime vieną burbuliuojantį apskritimą, kuris yra apiformintas kaip klasė ir yra sukurtas jo kintamasis. Štai čia. Ir dabar dar norime, kad šalia apskritimo mums to pačiu animuotų ir stačiakampį. O stačiakampis turės judėti horizontaliai. Taip. Visų pirma, kuo skirsis apskritimas ir stačiakampis? Kai kas sutaps, reiškia, ir x ir y koordinatės jam reikės, tačiau spindulio stačiakampiui nereikės. Jo forma nulemia aukštis ir plotis, ir jo greitis bus ne aukštyn kilimo, tai geriau išmėti ne vy, bet vx. Aš pabandau dabar trumpai, taip sakant. Taip, nusikopijuoju, kas buvo apskritime ir pakeisim, ką reikia. Stačiakampis. Taip. Tai čia jau mums spindulio nereikės, reikės pločio, pažymėsim nuo angliško žodžio wide ir height. Kaip kad būna va čia vat formoje. Height ir wide. Kartais, ir dabar vietoj vy reikės vx. Kartais labai patogu yra komentarą parašyti, kad žinotum, kas ką reiškia. Tai xy reiškia vieta ekrane formoje. Taip. V. Plotis h. Aukštis vx. Greitis x kitimo. Arba galima prašyti žingsnis. Žingsnis reiškia, kaip x kinta. Taip, iš tų funkcijų savaime aišku skirsis funkcija piešti. Galime nueiti pažiūrėti, kaip pas apskritimą buvo prašyta. Funkcija piešti esminį vaidmenį turėjo elips komanda. Reiškia, metodas formos paviršiaus tas paišymo metodas. Ir čia yra daugiau informacijos, galim nušokti. Ir paspausti, parašyti kaip stačiakampis angliškai, aš tai žinau, kad rectangle. Kas nežino, gali pažiūrėti žodynę. Ir dabar matome tokį vaizdelį, reiškia, reikia viršutinio kairio kampo ir apatinio dešinio kampo. Ir tuomet tau nubraižo. Tai šiek tiek panašu į elipsės komandą. Šitą dalyką aš dabar galiu nusikopijuoti. Vėliau nusikopijuosiu. Ir truputį dabar šeilės daroma. Taip, dabar stačiakampio čia mūsų klasė rodo, kad irgi turi tokius vat kintamosius ir tokias štai funkcijas. Tik dabar tos funkcijos dar niekur neveda. Jos yra prašytos tik tais taip vadinamais prototipais. O kad būtų pilna funkcija, reikia ir mėsos. Tai, yra. Tai mes iš eilės, reiškia. Visų pirma, žiūrim, kaip sutiks priskiriamos pradinės reikšmės. Čia užkomentuota ir nenaudojama ištrinsiu apskritimui, kad būtų mažiau painiavos. Ir dabar paimo apskritimo funkciją. Net values ir dabar žiūriu, ką paliekam, o ką keičiam. X ir Y principė lieka. Galima tik padaryti, kad jie atsirastų irgi belio kokioje vietoje. Y, kad nebūtų jie visi tam pačiam aukštyje. Arba paskui padarysiu. Specialiai dabar dar palieku. Vy nebereikia, turim Vx. Ir R nebereikia, turim plotį. Ir aukštį. Spalvos reikia. Taip, dabar judėjimo atveju žiūrėsim, kas keičiasi. Taip, dabar atsiprašau, čia jau dabar buvom padarę nebe apskritimasgi, o stačiakampis. Tai stačiakampis. Ajai.
nes funkcijų pavadinimai vienodi, tačiau jos priklauso skirtingom klasėm. Taip, stačiakampis ir čia reikia stačiakampis. Ir dabar, kas jam keisis, jam reikėtų keisti ne y koordinatę, bet x koordinatę. Galim prašyti taip. Ten buvo prašyta, kad mažės, o čia galim vx reiškia. Tai reiškia tą patį, ką ir parašymas x lygu x minus vx. Kad x mažėja. Kai jis mažėja, jis artėja į tą pusę. Ir kai x pasiekia 0 tebūnie, jis išlenda, atsiranda formos kitam krašte. Tai bus nebe client height, bet atspėkit kas, ogi client white. Ir dabar, jeigu čia paliksim šitą komandą, tai mums nebebuvo prasmė čia rašinėti. Nu, beveik nebebuvo. Čia buvo padaryta tam, kad burbuliukas kildamas biškį vibruotų. Taip sakant, dabar galima ją visai iškomentuoti arba y pritaikyti. Taip, turim dabar, kad jau apskritimas, ne apskritimas, o stačiakampis pradinės reikšmės gauna, juda ir dar reikia jį nupiešti. Taip, dabar pasiruošim piešti. Galim su šitą komentaru. Taip, ir aišku, piešime dabar stačiakampį. Ir štai šitoj vietoj mums jau nebetiks elipsė, mes nueinam, pažiūrim, kaip parašyta buvo. Va. Reikia stačiakampio funkciją kviesti. Tuos kintamosius reikės pagalvoti, kokius mes naudosime. Taip, šitie, kas čia parašinėta, tai reiškia, reikia suprasti pagal pavyzdį. Iš čia, mūsų atveju, mes turėsime surišti su savo koordinatėm kažkokiu būdu. Tai mūsų koordinatės gali būti paprasčiausiai. Turime mesgi x, y, plotį ir aukštį. Tai mūsų x ir y tegu reiškia šitą viršutinį kampą. O x2 ir y2 mes gausim prie šito x pridėję plotį. Ir tinkamai prie šito y pridėjo aukštį. Taip mes atsidursime šitame taške. Gerai, pabandom. Reiškia, čia užrašom x, y, o čia x plus w, y plus h. Atrodo, dabar turim jau viską, ko stačiakampiui reikia. Pabandom jį apiforminti. Vienas būdas būtų labai greitas, tiesiog pakeisti čia pavadinimą, tipą to mūsų kintamojo up, prašyti t stačiakampis. Gerai, viską išsaugom. Ir dabar formą čia programėlę uždarom, per naują paleisim. Įdomu, gausis kažkas. O, gaunasi. Lekia stačiakampiukas. Biškit, kaip sakyčiau, keistai atrodo. Gerai, svarbu, kad juda. Va, matot, kaip paprasta. Kai turi klases ir apibendrintus jų, kaip sakant, veiksmus, tai labai lengva pakeisti. Iš apskritimo padaryti stačiakampį ir atvirkščiai. Jeigu norėtume ir vieno, ir kito, tai reikėtų padubliuoti. Taip, vienas bus apskritimas, aišku. Tai apskritimas, o kitas bus stačiakampis ir vadinsis ST. Ir tada mes pradinės reikšmės priskirsim ir apskritimui, ir stačiakampiui, ir taip pat juos piešime tiek vieną, tiek kitą. Ir judinsime, aišku, irgi abudu. Taip, važiuojama.
O kaip įdomiai. Na tai užteks tam kartui.